Sveikas, Pranai. Labas, ar turiu. Kaip tarnyba? Puikiai. Gal vakarinį jau ką turi? Vakarinį? O kur mano priešpiečių dėžutė? Va. Neklausyk, žalias, aš apakęs. Tu nori pasakyti, po dvigubos pusryčių porcijos tu išlaižiai visą tą dėžutę? Nu, kas čia tokio? Kas čia tokio? Neklausyk, dinozaurė, čia kosmonauto porcija. Dinozauras persivalgytų. Žinai, kiek čia kalorijų buvo? Tai ką daryt, Pranai, nu, daug darbo, apetitas geras. Ne, ne, vaikeli, va, čia ne apetitas. Ne, ateik čia, ateik. Nu, Artūrai, nešk savo įgaliotinį kūną čia. Stok ant svarstyklių. Aišku. Taip. Gerai, rodyk liežuvį. Žiūrėk. Nu, sveikas, aš Pranai, nu kiek čia galima? Tu nešokinėk. Ar sveikas, ar ne, čia tyrimai nustatys. Aukis batus, parodi kojas. Ne, o taip, staigiai pasakiau. Aš tave maitinu, aš tave ir apžiūriu. Staigiai. Negaliu, Pranai, kojinės suplyšė ir kėtinus. Manęs nedomina tavo kojinės. Mane domina tavo kojos. Jo, negerai. Kas negerai? Panagis juodus. Gydyt reikia? Kojas plauti reikia, ką? Jeigu būtų moteris, sakyčiau, kad esi neščia. Bet kadangi tu dar ne moteris, tai žinok, tave ištiko ne apetitas. Tave kirmelės apniko. Ne. Taip. Kas? Kas, per šakas. Ir ne šiaip kokius palinukis, atinai kokius skarydės. Čia normalus. Senas, gerai įmitęs, gerai prižiūrėtas, išvedžiotas, kaip koks ryzenšnauceris, toks storas riebus pensininkas kaspinuotis. Ar žinai, kas yra kaspinuotis? Ne. Tu žinai, kodėl jis kaspinuotis vadinasi? Tokia gyvatė iš vidaus. Išlenda pro gerklę, apsivinioja aplink kaklą. Ir čia tokį kaspiną užriša. Ir žinok, jeigu stipriai užriša kaspiną, nuo to kaspino šeimininkas gali ir nebepabusti. Supratai? Čia reikia rimtai pagalvoti, kaip su tavo augintiniu dabar tau bendrauti. Nu, Pranai, nu duok nors kasnelį. Nu, ne. Nu, nors mažiuką kasniuką, nors pavosti duok. Ne, kentie kary. Gal tas kaspinuotis gaus maisės, tikrai saugs ir stiprės. Nu, tai Pranai, tai ką tu nori pasakyti, kad aš dabar turėsiu badaut, nevalgysiu, vien tik vandenį gersiu, kol ten nudvies, numirs ir... Ne, o kodėl badaut? Ne. O gausi šitą. Kas čia yra? Gausi 3 kartus per dieną. Dirvoje pūdyto pieno su visom šitom žolėm. Čia bus tavo pusryčiai, pietus ir vakarienė. Kiekvieną kartą turės išgerti po litrą. Prašau. Put, smirda, Pranai, aš tikrai negersiu. Aš tau... Tu tik baig man čia. Pavojingiausi pasaulyje kaspinuotis gyvenusi, kaip merga čia purkštavė. Staigiai! Gerai, Pranai, nu, prisipažinsiu. Ką? Joks kaspinuotis čia negyvena. Melavau aš. O tai kas? Bizonas. Koks bizonas? Kolega mano. Dirbame mes kartu su juo. Didelis kaip dinozauras. Jis viską suvalgo mano. Pietus visus viską. Ir todėl aš ir badau. Pfu, tararai. Tai ko tu man iškart nesakėjai, ką? Gėdijaus aš pran. Va, Arturėlis, tavo pietus. Nu, ne, Pranai, nereikia, nu, žinai, kad tas bizonas viską vis tiek suje. Cets, imk, sakau, tik gink dieve nedrįsk ragauti dėžutės turinio. Supratai, šitie pietus yra skirti tavo tam dinozaurui, bizonui. Supratai? Nu, bet elgis natūraliai,
Normaliai, kad nieko neįtartų. Supratai? Ačiū tau, Pranai. Laimingai. Pranai, ačiū tau. Aš dar niekad neturėjau tokių gerų draugų kaip tu. Nu, žinok, ir neturėsi. Laimingai. Ačiū, Pranai. Artūrai, aš tave žinau. Nedrįsk ragauti dėžutės turinio. Supratai? Geros tarnybos. Iki, Pranai. Kur man čia ta padės, aš nesuprantu, kad pamatytų ir kažkaip, kad nematytų gal. Rankas ant žemės! Jesus, tvai, komisarė, čia jūs. O ką, nesidžiaugi matydamas, a? Nu, džiaugiuosi, labai džiaugiuosi. Įsikandai. O ką jūs čia veikia dabar? Ką veikit. Ministerijoje paskelbta akcija, kolegų mainai, todėl aš čia, patruliuosim kartu. O šitas kolega mano, Bizonas, kolega? Vietoj manęs papirizmą tvarkys. Bijau, kad nepritvarkytų tas tinginys. Duok Dieve, kad visą laik šitai būtų, ką? Nu, džiaugiuos, komisarė, iš tikrųjų, labai džiaugiuos, kad mes, va, kartu, pagaliau, ekipažė. Važiuojam. Komisarė, džiūrėkit, kol mes čia sėdim, gal galit biški kažką apie savo darbo taip specifiką papasakokit man. Tai vis tiek romantika tokia. Nu, ką, Artūrai. Ateinu į darbą iš ryto, anksti užgeriu kaitį, ai, pradedu dirbti iki vakaro. Sunkiai dirbi, tevinės labui, Artūrai. O šitą, komisarė, o ginklą teko tikrą panaudot? Artūrai, dažnai naudoju. O gyvą lavoną matėt? Tipo, filmą apie zombius prisižiūrė, ne? Ne, komisarė, tipo lavona tai mirusi, bet nu gyvai nu akim savo mirusi lavoną matėt? Artūrai, mačiau, daug ko mačiau. Tu mane išplikas? Nifiga. Žiūrėk. O, žili. Nesakys daug mačiusius. Ai, baikim, geriau apie mamą Feliciją papasako, ką nors. Kaip jį laikosi? Gerai laikos. O šitą komisarę? O gali duot biškį tą savo ginklą pašaudyt? Imk atsargiai. O tu žinai, Artūrai, kad hipiai kareiviams protestuodami prieš karą į ginklus kišo atsargiai. Štai tau patinka ginklai, o tavo mamai tikiuosi gėlės. Beje, kokias gėlės mėgsta tavo mama? Gerberus. Komisarė, nešauna kažkodėl. Todėl, kad be šovinių, durnelė, išėmiau. O tai būtum čia nudėjęs mūsų abudu. Gulėtumėm, iškišę atsargiai. Iškišė liežuvius, du lavonai. Beje, kaip tavo mama mėgsta gulėt? Ant kurio šono? Ant nugaros. Vadinasi, yra romantikė, besislapstanti po griežtumų kaukė. O kietai mėgsta minkštai gulėt? Nu, ką reiškia, kietai sveikiau taip tipo. Va, žiūrėk. Romantikė, kietai, ant nugaros. Disciplinuota intravertė, o iš tikrųjų tai nutrūt galvė kojotė, svajojantį patekti į kaubojaus pastus. Žiūrėkit, čia toks tipo biški įdomus dalykas gavos, tai jūs turbūt suprantat, kad šitas žurnalas yra 14-15 metų mergaitėms? Artūrai, tu jaunas, bet atsimink, visų moterų psichologija vienoda, nuo mažens, atsargiai, dantų neįsimuš. Komisarė, ką čia darom, kokią slaptą misiją, narkotikai, ginklai, kontrabandą?
Didžiausias narkotikas maistas. Pietų metas. Bam, Artūrai. Nu ne, aš ne alkanas, tai susilaikysiu šį kartą. Čia dabar kokie čia pareiškimai, ką ne pusėlį tradicijų? Kokių tradicijų? Taigi smagiausia šitos akcijos dalis yra mainai, kolegų mainai. Mes pasikeičiam maistu. Komisaras valgo eilinio maistą, o eilinis atiduoda savo komisarui. Ir šiandien jaučiu, man labai pasisekė, nes tokia moteris kaip Felicija prastai gaminti negali, bet esu girdėjęs iš Bizono nuostabius atsiliepimus apie tavo pietus. Komisarė, aš tai nieko neatsinešiu šiandien. No. Tai o ką ten mačiau? Posėdinė, o kas čia? Nenori dalinti su nuostabiais Felicijos pietomis, a gudrutis. Gerai, aš tau duosiu savo kiaušinius valgyti. Gal ir tavieji sukietės? Einam. Nu, ko tu nevalgai, a? Valgi. Komisare, kaip jaučiatės? Artūrai, kaip proji. Per dvi pavėlus reikia diržą atleisti. Blimba akise. Kas yra, komisarė, kas yra? Ratilai, kaleidoskopas. Koks kaleidoskopas, komisarė, kas jums darosi? Kas čia dabar dar? Kaip Tenerifėj. Gal kokia bitė pusikandusi, bet herto čia bitė tarasi. Komisarė, jums bloga? Laukit, gal vaistukų? Vaistukų? Klausyk, aš sustosiu. Stok, stabdyk! Stok, komisarė. Komisarė, kas... Traus raikinį! Stok. Stabdyk! Nematau akis, va. Komisarė, ką... Kur ginklas? Kam ginklas? Kur mano akis? Komisarė, kam jums tas ginklas? Nematau! Ramiai, kas... nereikia ginklo. Kas? Ramiai? Kur mano akis? Atibuok akis. Komisarė, laukit, ramiai. Wow. Centriukas, komisaras apako greitai silpno pasidarė. Centriukas, kartuoju, komisarui silpno, blogai apako komisaras, skubiai reikalinga greitoji. Jėzus, komisarė, ramiai kvepokit, komisarė, kvepokit. Jėzus, nematau nieko. Nu. Aš nematau, kas pasidarė. Komisaro būklė sunki. Apako. Nu, dabar palaikom organizmo veiklą, bet reikės atlikti išsamius tyrimus. O daktariau, kas čia galėjo būti? Gal peršalimas, gripas, angina kokia? Pagal simptomus sprendžiu, kad nusinuodijimas arba buvo nunuodytas. Žodžiu, vakare paimsim mėginius ir bus atliktas tyrimas. Paprastai diagnozę nustatom labai aiškiai, kas, kaip ir nuo ko nusinuodija. Nu, kaip pamokė šitą veršį, ką? Pranai, atsitiko fost mažoras. Kas? Tavo maistą suvalgė komisaras. Kas? A tu durnas, Artūrai? Ašgi tau sakiau, tik Bizonui. Tai ką aš turėjau daryti, nuotimti iš jo, ar ką? Tau reikia jokių būdų neleist valgyti. Ašio. Kaip jis dabar laikos? Blogai. Komisaras apako. Jis dabar ligoniniai įtarė apnuodymą, atliks tyrimus ir viskas išaiškės. Pranai, ką tu padarė? Kas dabar bus? Kas? Ašgi ten durnarų prikroviau, kad jis nogų nenorėtų prikišti prie tavo maisto. Bet aš buvau apskaičiavęs Bizonų kompleksijai, o tasgi per pus mažesnis. Tai ką dabar daryt? Ką? Nu ką, reikės eit pačiam atpumpuoti. Dar ir fokusą parodysiu, taigi jis ligoniniai, kaip mes ten pateksim, tai kaip mes tą padarysim? Sakai, apako. Visiškai. Nu, ačiū Dievui. Kas ačiū Dievui, Pranai, ką tu turi omeny? Ką? Kad dar ne viskas prarasta. Imk kepurę, einam. Sveiki, aš esu paskirtas jūsų daktaras. Atliksime nedidelę procedūrą. Greičiau, daktarė, greičiau. Taip. Daktarė, ar aš ataksiu? O taip žinoma, jūs ataksit. Atsipalaiduokit. Taip, atsigulkite ant pilvo. Klausau, daktarė. Nu čia dabar! Viskas gerai, ponia Ažulai. Intubacinė procedūra nėra maloni, bet yra būtina. Kvieskite daktarę, moterį!
Aš esu daktaras. Joks vyras nelysi mano subinę niekada. Tai principo reikalas. Aš nelysiu į jūsų subinę. Lys tik tai tutelį. Moterį! Daktarė, skubėjai! Bet paklausykit, ponia Felicija. Jeigu gydytojai tars, kad tai yra nunuodėjimas, tai jūsų sūnui gali grėsti, žinokit, atleidimas iš tarnybos. Arba net kokia nors bauda. O gali būt, kad net ir kalėjimas. Jūsgi nenorit likti namus be vyriškų rankų? Ką? Nenoriu. Nu va. Nu. Bet tai jo problemas. Nu taip, teisingai. Jis amžinai plava į kokį nors brudą. Nu taip, taip, bet jumsgi nieko nereikės daryti. Nu, tik atlikti tokį nedidelį, nesunkų visai darbelį. Ir viskas. Vat su šitais kriminalais aš nenoriu turėti jokio reikalo ir nesitepsiu rankų. Jums nereikia teptis rankų, jums nieko daryti nereikės. Jums reikės tik pakalbėti. Kas čia? Daktarė? Čia aš, mielas komisarė. Felicija? Kaip malonu, kad aplankėt. Net sveikiau pasidarė. Gaila, negaliu jūsų matyti. Bet, Felicija, jūsų balsas man vaistas ir kūnui, ir sielai. Aš atėjau padėti jums pasveikti. Kaip tie čia visi gydytojai atostogauja. Todėl aš atėjau ištiesti jums pagelbos ranką. O, vargšelis. O, ta jūsų pagelbos ranka tokia švelni. O, bet kokius stebuklus jį moka daryti. Oi, koks tvirtas, koks raumeningas jūsų kūnas. Kokie tvirti jūsų sėdmenys. Tai taip įkvepia. Pritupimai, mėloji, po 120 kiekvieną rytą. Aš matau. Nu, tai kaip jaučiatės, komisarė? Puikiai. Realiai tai jokia moteris mane buvo taip giliai lindusi į širdį, taip kaip jūs, Felicija. Aš net nežinau, kaip traktuoti jūsų tokius žodžius. Kaip komplimentą. Juk šita procedūra mus taip suartino. Aš pajutau tokį stiprų ryšį. Nereikia ąžuolo. Felicija, nuo šiol aš visas tau. Nuo plaukelio iki pat kojų galiukų. Artūrai, šį kartą tikrai nebus pareigybių pasidalinimo? Ne. Nu, žiūrėk. Nes šį kartą reikia, kad šitą viską būtinai bizonui sušertum. Laikykis nuo jo per kokį 10 metrų. Arba geriausiai kokioj daubui. O jeigu mašinai bus, tai būtinai langus atsidaryk. Pranai, aš pagalvojau, o gal nereikia, aš pats kaip nors. Ką tu pats? Pats. Tu save veidrodį matei? Artūrai, pats. Reikia. Būtinai reikia. Ką tu čia darai, čia taip vinioji bombą čia kokią, ar kas čia yra? Beveik. Čia yra džihadistų pusryčiai. Supratai? God, kas atsitiko? Ką? Kas atsitiko? Ką? Ar viskas gerai? Ar išplausi man dėžutę?
Jėzu, aišku. Ir hamburgerių už visus. Už visus?